Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Į Marijampolę su plyta. Aš gazavau Rygoje Baltijos šalių drifto sezono atidarymą. Labas rytas, labas rytas. Labas, labas. Labas. Nu, visi pasiruošę? Pasiruošę. Kažkaip taip išėjo, kad paskutinis išėjau iš namų, sakiau, pirmas išvažiuosiu, bet dėja. Ką, pasiruošę? Ten dar yra kitas 3 litris, 6. Gera Marijampolė, nusimato. Varo. Važiuojame į Marijampolę su plyta. Šalia sėdi kolega Žilinas. Ir priekį važiuoja Lukas su Paulium. Ir mūsų kovinis džiaziukas su JZV 444. Ir NT 444 priekį. Ir NT. Gražiai žiūris. Reponė, tavo lipdukas pas mane ant buferio. Labai bijojame lietaus, bet lyg prognozė gal ir nelis. Jei nelis, tai bus labai awesome. Tada tikrai visi pasitreniruosim, daug kas pasitestuos mašinas. Bus tobula diena drifte. Ir šiaip labai laukiu iš tos dienos, nes po 8 mėnesių pertraukos pagaliau sėsiu į savo džazelę ir lėksim. Ar jinai čia tavo, tu jau gazuosi visą sezoną šį, ar ne? Nu, aš kadangi semi pro jau nebegaliu dalyvaut, nes jau esu perėjęs į, nu, permestas į pro lygą, tai jinai mano kaip treniruočių mašiną. Motovalandas vienu žodžiu suksia. Jo, taupysim normalios mašinos motovalandas šita. O pro lygos mašinų visą laiką resursas labai didelis. Turime gegužės pradžią ir į RT Olibet komanda išvažiavo treniruotis į Marijampolę, o aš gazavau Rygoje Baltijos šalių drifto sezono atidarymą. Nuotikos visai neblogos buvo, bolidas buvo padingim tesnėme režime, nes būtent pasirinkom šias varžybas, kad realiomis kovinėmis sąlygomis galėtume ištestuoti. Tai turėjom problemų su sankaba netikėtų, tai va, tai jos išlindo ne iš karto, išlindo vėliau.
Ko pasiekoju, manau, kad buvo neblogas pasirodymas, kvalifikacijų 9. Deja, pirmą kovą top 16 pralaimėjau. Iš tiesų pats kaltas, sudegiau, sulindau į vidų pačiam gale. Jau ten prieš finišą jau taip jau tokią klaidelę dėjau, tai abidna. Bet tik sezono pradžia, reikia treniruočių. Nėra treniruočių visai, nes aš žodžiu pirmą savo tandemo važiavimą pakliuvau būtent tiesiai į top 16. Tenais bandžiau, nu, natūralu, kad tikriausiai sunku kažką pasiekti, kai tu esi nepritrintas mašina, dar nesuvažiavus, dar pilotas neturėjęs trefkių, nes šiemet, kaip bebūtų keista, labai kūdos antis, tai tikėkime, kad sezono viduryje viskas pasidarys daug geriau, susistyguos ir lauksiu jūsų visų palaikymą. Tai va, šiandien Riga, kitas savaitgalį bus Kuršėnai, pirmas Lietuvos pro drifto čempionatas. Visa IRT Olibet komanda bus tenais, tai užėkit prie mūsų, pasisveikinti, paspauskite dešinio. Manau, kad bus ne vienas pilotas, o bus net keli. Tai tikėkime, kad bus geras oras ir galėsim pagaminti kalną debesų. Ir žodžiu, ir tada užtemsta saulė, nes debesis nuo drifto pakyla. Nu tai ką, gerbimieji žiūrovai, mėgstat video, prenumeruokit kanalą, gaukit naują videoką, spauskite laiką ir jums karma padėkos.